Sveiki. Tyrėjas Orestas Bredelis. Labą dieną. Sustabdėm klinus, norėtume vairuotojo pažymėjimą pamatyti. Kas jūs tokie? Tyrėjas Orestas Bredelis. Vyriausias patrulis Vaidas Kuščiauskas. Iš kur jūs? Iš Kelmės policijos komisariato. Kelmės policijos komisariatas. Kelmės rajono policijos komisariatas. Aš atsiseksiu, gerai? Prašom. Vairuotojo pažymėjimą. Prašyt manęs nereikia, vyrai. Gerai. Žinot, kad nereikia jūsų. Bet čia nenori. Tokie užduoti. Palaukit, jūs čia neskubėkit, gerai. Jūs ką tik prisistatėte, ne? Aš jums turiu patikėti dabar žodžiu, ar kaip? Tai, dėl to, kad čia užrašyta Bredelis ir dėl to, kad čia užrašyta Kuščiauskas? Taip, pardu. Turim tarnybinius pažymėjimus, galim parodyti. Galėčiau susipažinti. Žiūrėjęs. Bredelis, arestas, numeris 000-06611, žetono numerį norėčiau dar pamatyti. Geltono numeris 7588, jūsų. Tai vieną užtenka sustatyti, prisistatėm, parodėm. Tai mes dabar kalbam su jumis, ne? Taip, prašom. Gerai, gyvas vyras nuosavo vardu Dainis. Žinau, į mane taip, ne babonas, į mane kreiptis gyvas vyras nuosavo vardu Dainis. Visus kitus kreipimusis traktuosiu kaip įžeidimą. Dabar taip, vyrai. Vairuotojo pažymėjimą paieškoti. Kokį vairuotojo pažymėjimą? Arba man tapatybės dokumentą tą savo. Kokį vairuotojo? Kokį čia dar vairuotojas, vyrai? Vairuotojas aš ar ką čia? Dabar yra taip. Jūs prisistatėt jau taip, kaip prisistatėt, ne? Žiūrėkit, registrų centro išrašas paimtas kelias dienas prieš. Jūs dirbantis Kelmės rajono policijos komisariate, jūsų įstaiga išregistruota 2008 metais. Kam jūs vyrai dirbat? Aš nežinau, jūsų nėra. Jūsų nėra. Aš ką tik paklausiu, jūs prisistatėt, tai prisistatėt. Kelmės rajono policijos komisariato, ten kažkoks tyrėjas, viskas. Va, dokumentas. Gerai, galėsit su tuo dokumentu ateiti ir gerai. Aiškintis toliau. Aha. Dabar prašau jūsų tapatybės patvirtinančio dokumento. Vyrai, jūs kas tokie dabar esat? Ir jūs žmonės. Ne. Va, tai jeigu šnekėsim kaip žmonės, tai tada kalbėsim kaip žmonės. Bet jūs prisistatėt pareigūnais. Tai jeigu dabar mane norit laužti kaip pareigūnai, aš ką tik parodžiau, kad jūs juridinės teisės, teisinio neturit iš viso, nes pagal tą dokumentą. Tai vat gerai, mes dabar dirbam savo darbą. Ir galėsit jūs... Kaip aš susiję su to jūsų darbu? Sakau, dabar prašom jūsų, reikalaujam dokumentą pateikti. Reikalauju. Taip, reikalauju. Ir jeigu ką, jūs panaudosit jėgą turbūt, ne? Dabar dar ne, tikrai. Ne. O mano tapatybę nustatytis norit, ar kaip? Taip. Jebra, dabar tai, jūs reikalaujat, kadangi aš iš karto pasakau, kad jūs darat nusikalstamą veiką, yra fiksuojama, matau, kad pas jūs yra fiksuojama abiejų, taip. Jūs prisistatėt taip, kaip prisistatėt. Aš fiksuoju dėl to, kad paskui nebūtų šita medžiaga iškarpyta. Čia jinai nėra iškarpama, yra visas vaizdo įrašas nuo išlipimo automobilio. Dabar jums, dabar, reiškia, aš traktuoju, bet jūs kaip kelių piratai, neteisėtai dabar po prievartą jūs reikalaujat. Reiškia, ant jūsų atsakomybės šitas žmogus Kuščiauskas, jisai kaip ir neprieko, čia vyresnysis grandies tamsta, Bredelis. Tai va, ant jūsų atsakomybės jums reikalaujant. Jūs pateiksit. Aš dabar galvoju, pateikti ar nepateikti. Ant jūsų atsakomybės jums reikalauja be žalos man ir mano turtui. Viską. Kiek dabar valandų? 11.18. Iš karto pranešu, kad jūs gaištat jau mano laiką, nes aš jums ką tik, įrodžiau, kad jūs esat juridiškai. Kaip čia jums dabar pasakyti? Sustabdėm nuo 11.15. Aš geranoriškai skiriu 5 minutės įsiaiškinimams ir taip toliau. Žiūrėkit. Va čia yra tapatybės dokumentas mano, patvirtinantis visus mano duomenis. Čia yra originalas. Jo jums į rankas neduosiu, bet aš jums duosiu kitą. Gerai, žiūrėkit, va susipažinimu. Nereikėtų čia gerai, ieškoti. Dabar toliau. Va čia va yra nuorašas. Ne pirmą kartą matom, jau šnekam. Gerai. Kart galim... Tai va, čia yra nuorašas apostilizuotas, va visi mano duomenis tokie, kokie reikia. Taip, toliau. Čia yra, nu matot, va, gimimo akto išrašas iš civilinio metrikacijos įrašų knygos, pagal kurį paskui buvo išduotas gimimo liūdėjimas, pagal kurį buvo išduotas pasas ir taip toliau. Tai yra pirminis dokumentas, bet pirminis dokumentas yra tas, pagal kurį išduotas tas. Tai jeigu jums reikia kokio nors mano valdomo asmens duomenų, tai vat visi yra va čia. Ir šitą kopiją turite? Nu tai šitą kopiją. Mes tas kopijas jums gražinsim, man jau pasilikti nereikia ar kažką. Palaukit, aš jums duosiu, žiūrėkit, vat netgi taip. O čia yra original, o čia patvirtinta nuorašą notaro, va. Taip, gerai. Žiūrėkit, ir norėčiau, kad jūs įsisąmoninėtumėt, palaukit, aš dar nebaigiau. Reikalaudami iš manęs kokio nors ten asmens kodo. Ne, tai dabar nereikalavim, sakom, ta patybė. Jūs galvojat, kad čia tinka, mes susirasim, paieškosim, kad jums būtų patogiau.
tai nėra sunku, tai jau ne pirmą kartą bendraujam. Aš jūsų neatsimenu. Aš atsimenu, žinokit. O čia kas per aparatas? Narkotinių medžiagų nustatymą? Ne, narkotinių. Paprašysim, kadangi blaimo kontrolė, vienu porą sekundžių per atstumą į alkotestą ir papūsti. A, jau prašot? Jo, prašom. Žiūrėkit. Norit, kad reikalautumėm bus ne, tai jeigu reikalaut, žiūrėkit. Va mano tėvas. Tai žiūrėkit, jūs jį pažįstot, ne, galbūt, sakykit. Vat būtent tėvą nepažįstot, gal kažkiek... Nu, per jau nesat, gerai, žiūrėkit, aš jums duodu vyro garbės žodį, kad aš nevartuoju alkoholio, bet jūs žodžiu nepatikėsit. Mes tikim, bet norim įsitikint. Ai, įsitikim. Ar galima jums pasikliaut, kiek jūs sąmoningai visada šnekat? Porą sekundžių, jeigu galit, papūskit į priekį. Žiūrėkit, tai jūs reikalaujat. Reikalaujat. Šiaip aš nesutinku, bet jums reikalaujat ant jūsų atsakomybės, be žalos man ir mano turtui. Šiaip aš dokumentuoju, paskui galbūt suprasit. Gerai. Tai ką, man dabar pūsti? Porą sekundžių per atstumą į priekį papūsti. Gerai, dėkui. Man galit net nerodyti, aš jau žinau rezultatą. Tvarkoju, mes užfiksuojam, kad ne kaip kitaip, kad nekiltų kažkam klausimų, kad galimai galbūt buvot... Gal man kraujo dar duot, ar narkotinių medžiagų nenuot. Galit pats dėl savęs. Į mane viena skaita Dainius. Sakykim taip. Kreipkite Dainius ir tu. Bet sakai gyvas žmogus, tai dabar tirada, sakykim, vyras mūsų vardu Dainius, pastovi kartuot vyras mūsų vardu Dainiau, ta vyras mūsų vardu Dainiau. Aš sutinku, kad jūs į mane kreiptumėtės Dainius, nes matau, kad jums sunku atsikratyti to įpročio kreiptis jūs. Jeigu jūs kalbat jūs, tai aš suprantu, kad jūs kalbat su mumis dviem. Bet aš vienas esu, aš pats save atstovauju, tai mane leidžiu kreiptis tu ir Dainiau. Dabar žiūrėkit, paaiškinam, kad bus jums surašytas administracinio nusižengimo protokolas. Pagal 415 straipsnį 5 dalį. Už valstybinių numerių... Jūs jau meluojat. Jo, ką jūs jau meluojat. Jūs surašysit protokolą. Žiūrėkit, aš ką tik jums daviau dokumentus, kas aš esu... Jūsų atstovaujimam asmeniui, ar kaip jūs ten įsireiškėt? Tu atstovaujai mano asmeniui. Žiūrėkit. Jūs vėl kreipėtės jūs. Atstovauju asmenį aš vienas. Matok, jūs vyresnis esat, mes net... Gerai, nu, žiūrėk. Galiu aš kreiptis tu tada. Nu, paprasta, tada lengviau, žiūrėk. Tu, atsiprašau, vardą užmiršau. Nesvarbu, Orestas. Orestai, kreipkis į mane, Dainiau, ir nežiūrėk, kad pas mane barzda yra žila. Paprasčiausiai, jūs priejat, aš žinau, kad pas jumis yra įsakymas ir taip toliau pastabdyti, pabandyti mane paprovokuoti, galbūt nesvarbu. Mes neprovokuojame. Kreipkis į mane paprastai, Dainiau, va taip įsivaizduoju, kad aš tavo kaimynas, kai tu nusivelki uniformą, mes gyvenome nuo laiptinį ir galbūt einam sniegą. Kas. Va taip, paprasčiausiai, žiūrėk, daiktis paprastai. Protokolą surašysi, Orestai, asmeniui, ne man, aš galiu 100% duoti. Aš ką tik pasakiau ir pateikiau oficialius dokumentus, įrodančius, kad aš nesmuo, o tik tai valdau asmenį. Bet aš nesu asmuo, aš nenešu atsakomybės už tą asmenį ir taip toliau. Jeigu protokolas bus surašytas vyrui nuo savo vardu Dainius, o pagal pateiktą dokumentą, tą gimimo liudijimą dėl gyvo berniuko gimimo, jo, aš jį... Tada aš pagalvosiu, ar jį netgi akceptuoti, ir galbūt aš jį ir akceptuosiu. Ir galbūt aš netgi sušelpsiu jūsų įstaigą. Ne mūsų. Ne jūsų įstaigą, bet Šiaulių šitą. Nes ten yra... Baudas nepareina policijos komisarė. Žiūrėkit, jūs net patys nežinot, pasižiūrėkit išrašą, jūs esat oficialiai gavę paramos gavėjo statusą. Tai irgi registrų centre galite pasižiūrėti. Aš galiu ištraukti ir dabar dokumentą, aš jį turiu, kur parodys, sakykim, Šiaulių, Telšių, Klaipėdos, visi paramos gavėjai. Tai aš traktuoju, kad noriu jums duodu paramą, noriu ne. Nenorėdama žemint, bet sakau taip, nu žmogiškai pasakyt. Paramą aš ir elgetam duodu prie bažnyčius. Tai nu, matau, kad žmogus. Gerai, kad pilietiškas esat, padedat kam sunku elgetam. Žiūrėk, ne to, kad elgetam, aš ir pensininką padedu, bet nesileiskime to. Dabar žmoniškai taip, aš dar to keliu judėsiu. Atgal. Prašymas toks, vat žmoniškai. Aš nuvežu tėvą į vieną renginį, ten pedagogų buvusių susirinkimas, vat Budraičiuose mokyklai. Ir grįšiu čia pasimti mamos. Jūs per tą laiką galite surašyti, ką tą norit. Aš užėsiu pas jumis į tą netgi komisariatą, jeigu reikia. Garbės žodis. Aš niekur nedingsiu, matot, aš nesislapstau. Tai mes dabar maždaug sugaišim 10 minučių jau tiek šiandien. Gerai, ir palikit būdinčiam, palikit, kas nėra, ten yra. Nėra mums būdinčių. Bet jūs dar būsit va čia va, tam tai, rajoniukiu. Mes nežinom, kur važiuosim į iškvietimą ar kada, bet kur gali pakviesti mums ir tikrai jūsų galim neišlaukti. Taip kad 10 minučių kokį surašom protokolo ir paduodam jum, supažindinam, pasišnekam darbą taip maloniai ir mes tęsiam kelionę kažkur kitur. Tai mes pastoviai susitiksim vyrai, nes aš tą teritoriją keliauju, vis tiek mes gyvenam ant vienų žemė. Jūs esat vienoje jurisdikcijoje, aš jūsų jurisdikcijoje tiesiog nesu, bet fiziškai mes vis tiek vienas kitą matysim. Kadangi aš esu blaivas... Tai gerai, kad tik tai nedarytumėt pažeidimo, tai šiuo atveju tik tai jūsų tas numeris... Ne numeris, tai yra atpažinimo... Ai, tiesa, aš jums dar neparodžiau dar kai ko. Tai mes turbūt ką matėm, regitros... Ne, regitros raštus, kur aš regitrai davęs esu ir regitrą priėmus, informavęs. Žiūrėkit, kad, ne, jie, kad nepatvirtina,
iš pradžių jie turėjo atsakyti, sakykime, jie 4 mėnesius barus tempė, kol sugalvojo man iš viso oficialiai atsakyti. O aš rašiau 3 raštus jiems. 3 raštus. Pagal civilinį kodeksą 30 dienų atsakymą. Pakartotinis, vėl 30 dienų atsakymą. Dar iki 3 kartų prašiau, neatsakė. Ir kai aš jau parašiau... Ne. Ar jūs oficialiai įteikėt? Žiūrėkit, oficialiai čia Kelmės darbuotojai įteikta į rankas ir užvizuota, kad priimta yra. Plius paskui gautas atsakymas, kad oi, atsiprašom, reiškia, pirmą kartą nusintėm, dėl techninių kliūčių nusintėm ne tuo adresu, reiškia, jie jau pažeidė įstatymą dėl asmens duomenų apsaugos ir mano duomenis nusintė, vėl nežino kam ir net ataskaitus nedavė man, ar tie, kas gavo mano duomenis, pasirašė, kad neplatins toliau ir visą kitą, aš jiems parašiau. Reiškia, tas jų atsakymas po 4 mėnesių patvirtina, kad jie visus mano raštus gavo, nes tam rašte, kuriam aš gavau pavėluotai, išvardyta, kad jie gavo tos kreipimusis, bet negalėjo ten atsakyti ir taip toliau, todėl kad galvoju, kazusas yra. Gerai, bandom negaišti laiką, 10 minučių maždaug surašom, grįžtam atgal prie jūsų automobilio. Prie mano. Prie jūsų. Prie mano nuosavybės. Mano. Taip. Ne mūsų. Čia ne jo. Nu tai prie sutarėm, nuosavybės. Orestai, atsiprašau. Orestai, taip. Sutarėm, kad į mane tu. Sakau, nežiūrėkit. Galbūt jum viršininkam raportam reikia rašykit kaip nori. Bet į mane prašau nežiūrėt kaip į kažkokį su išankstinė nuomonė, kaip į piktybinį kažkokį pažiūrėjį ir visą kitą. Viskas tvarkinga, blaivas. Tai va, teisės, kurių jūs prašo, dabar jeigu ten atsispindės, kad aš, žmogus, vyras, neturiu kažkokių teisių. Vyrai, turbūt tavęs dar ant svieto nebuvo, kai aš jau su teisėm ne tos jurisdikcijos išduotom mano asmeniui, važiniau, ir ne jum tas teisės atiminėti, netgi ne tos jurisdikcijos teismui. Tai būtų labai malonu, kad ten sutaupant laiką net neatsispindėtų, kaip aš galiu net parodyti dokumentus, kad aš turiu tokius reikalus, bet jūs... Žinokit, ne pirmas iki jau rodys. Ne. Astane, pirma, ne pirmas įkį, matipikis, jo, išvadas reikėtų daryti. Yra, jūsų registra netgi nežino, nuo kelintų metų ten stažas kažkoks yra, tipo. Nu gerai, rašykit, aš jums pateiksiu paskui čia, susirasi, nes aš visus vežiuojus. Yra išrašas, taip trumpai pasakys, iš firminio žurnalo archyvo, kuris saugomas Purienų gatvė 48, berods 108 kabinete, ten visi įrašai, kada, koks asmuo ten laikės teisės, kokias kategorijas sutiktas. Regitra tokių duomenų neturi, nes regitra man išdavė pažymą. Ne, palaukit, šiaip aš tai paskutinį kartą, sakykime, išvykęs, kai buvau ir mano asmenį buvo išduotas olandiškos teisės. Su Lietuva iš viso nieko bendros neturintis. Tai regitra turi duomenis, kai aš jau grįžau čia, sakykime, paprašiau mano asmens duomenų, tik kad mano stažas nuo 95 metų, nu klausykit žmonės, pas mane nuo 88 metų stažas, regitra neturi tokių duomenų, aš jiems patikiu, bet jie iki šiol nėra pataisę to reikalo. O tie duomenys yra vat, Šiaulių komisariate, Purienų 48. Jūs tinkamom institucijom turit pabendrauti dar labiau, kas tie duomenys atsinaujinti. Žiūrėkit, tai jūs galite... Bet jums koks skirtumas, nuo 95 ar nuo... Žiūrėkit, dabar yra taip, sakykit, viskas turi... Visi įrašai apie asmenį turi skirtumą ir reikšmę. Jeigu tau sumažintų... Gal vienam asmenį vienas, o kitam. Ne, žiūrėk. Jeigu yra tvarkinga, tai laikykime įstatymą. Jeigu duomenės yra teisingi, o tai yra tiesa, ką aš sakau, kodėl juos aš turėčiau slėpti ir kodėl... Atrodo kitaip. O jeigu tai būtų, sakykime, pensijos koks nors stažas, kuris, sakykime, būtų svarbus. O jeigu aš, pavyzdžiui, dirbau su fūra kokia nors ir man va dirbtinai, kaip aš galiu įrodyti, kad aš 30 metų su fūra, pavyzdžiui, dirbu? Tai sakys, tu nuo 25 metų. Būkim bėdini, bet teisingi. Aš jums visus patiktus duomenis, va, ir į kamerą, ir jūsų sakau. Saugoma, tai turėtų... Aš esu išsiėmęs tuos. Žinot, kad Šiauliuose yra saugoma, tai nežinau, turėtų... Aš turiu pažymą, aš ją čia turiu. Nu, galėsiu surasti, sakau, čia netgi yra. Yra ta pažyma, aš tik dabar neatsimenu, kuriai papkės. Čia pas mane 3 papkės. 3 papkės yra ir ten yra, greičiausiai didžiuoji papkė mano, ir ten greičiausiai yra, o aš tą pažymą ir turiu, kelių policijos tarnyba, dėl ką kelių policijos tarnyba yra skudėpso administraciniai protokolai. Aš jau viską vežiuojas, bet suprantas. Tiek dokumentų buvo papildomai vežiuotis numeris. Ne, tai reikia, suprantat. Ir nereikėtų... Ne, man numeris normalius, suprantat, kaip ir aš ant savo... Aš ant savo nuo savybės dėsiu. Ne, dabar aš jau nerasiu, bet aš tikrai turiu. Gerai, tai tada luktelkit, pasidarykit langą, kad nevėdintumėt, nesušalsit. Ir mums čia šalį dabar einam į automobilius, rašom, grįžtam tuoj, sakau, iki 10 minučių. O kolega pradėjo rašyti. Gerai, palauksiu. Gerai. Įdomi tema nusimato. Taigi, kaip elgtis, sakykim, konkrečiai vat, sutikus policininkus, kaip aš konkrečiai elgiuosi. Aš nesakau, kad jūs būtinai turite taip pat elgtis, taip pat šneikėti, ar tokiu tomu, agalorka po Freudo. Bet žiūrėkit, nežinau, jeigu jums naudinga ta informacija, kurią aš su jumis dalinuos, pasiimkit, ką jums reikia, ko nereikia, nenaudokit.
galbūt išsireiškimuose nevartokit tokių žodžių, bet pas manęs nėra baimės vat, sutikus tuos uniformuotusius, kad aš iš anksto, kaip kokia prezumcija jau pagal juos, aš nusikaltęs. Vat jie mini kažkokius numerius, bet numerių tai nėra pas mane. Sakau, pas mane yra atpažinimo lentelės, kuriuose nėra ne vieno skaičiaus, tai jau negali būti traktuojamas numeris. Tai yra mano intelektualinė nusavybė. Nu, kas čia bus toliau, matysim. Laukiu kol kas, sakė, surašys protokolą, kaip įtariu asmeniui. Nu, žiūrėsim, kokiam ten asmeniui, ką ten surašys. Tam kartu tiek nedidelė pauzelė. Atiduodam jūsų pateiktus. Pašinuką pats turit, ar? Aš turiu. Aš radau tos dokumentus, jeigu ką. Tai mes ir bazėse matom. Ir kaip ir sakėt, rašo nuo 95, ne nuo 89. Tai va, aš turiu kur parodyta net 89. Ir čia visi išrašai su kodais. Ta pati galit pasitikrinti. Bet va, pas mums, kaip ir sakėt, rašo nuo 95. Vis tiek. Čia yra protokolo kopija. Jums ją įteikiu. Surašytas protokolas kam? Jums. Ką žino ir man? Aš sakiau į mane. Sakysi. Nu, pažiūrim. Atstovaujam. Nu, surašyta, va, aš matau, vardas ir pavardė Dainis Babonas. Matau. Ir gimimo metai irgi atitink. Elektroninis paštas irgi atitink. Elektroninių paštų aš tokio neturiu. Ir jau seniai apie tai yra pranešta. Nežinau, čia net nevaldau to elektroninio pašto jau seniai. Dar nuo Plungės laikų, kai ten bandė prisikabinti, kad ne va, aš tai sukeliu pavojų be kaukės. Ir žiūrėkite. Yra bylos nagrinėjimo data, jūsų puikiai žinomas adresas, Purienų 48, 418 kabinetas. Ir paskyrėm 12 mėnesį 28 dieną. Gerai. Mes čia vietų jokių baudų, ta prasme, sumos neišrašinėjom. Tai ką man dabar daryt vat, su to, vat, žiūrėkit, vat. Kelmės rajono policijos komisariatas. Tai galėsit atsinešti šitą dokumentą, šitą nagrinėjimą ir tada... Žiūrėkit, aš tai traktuoju dabar kaip laiko gaišimą. Būtent... Nenorėtumėt susipažinti su šitokiu reikalu, nes jūs man kišat kažkokį, kad aš pasirašyčiau. Aš lygiai tokiom pat teisėm, reiškia, turiu, galiu pakišti tokį, jūs nepasirašysim tą tokį laiko sugaišimo ofertą. Vat, užfiksuojam laiką, čia vat, jūsų vardas, pavardė, pavardės, pavardė, pareigos, reiškia, tiek tai tiek minučių sugaišti. Mano vieną minutę iškart informuoju, kaip ir viešai yra vienas auksas kainuoja. Nu, šį sykį, sakykime, man pačiam įdomu. Ne, pas mane nekyla kainų. Aš kartais, sakykime, man suteiksit informaciją, aš ir to aukso neprašysiu, bet labai įdomiai bendravim. Tai va dabar, kaip čia pasakyti, bizly, blemba, lietuviškai nežinau. Surašėm protokolą, tabulas, kaip tai skamba taip, kad yra transporto priemonė Volkswagen Charan, kuriai priklauso valstybiniai numeriai. Nepriklauso. Henrikas Darius Citrina 081, tačiau yra uždėta dabar gyvo vyro. Žiūrėkit, o tai yra... Kalėvin kodą mūsų sistemos ir visur mes matom, kad numeriai tam automobiliui buvo išduoti tokie draudimas, technikinė viskas galioja. Palyvim kodą yra. Dabar žiūrim toks variantas. Automobil. De facto ir de jure šitie numeriai ir yra užfiksuota vaizdo medžiagoje ir prie liudininko. Jo. Atiduoti yra. De facto, va tos lentelės GDC 081, čia va yra atiduoti. Jei Kelmės regidrė? Taip, va čia va jie yra atiduoti. Aš juk esu ir YouTube idėjas. Atiduoti tie numeriai. Tiek šitos... Tai nereikėjo jų atiduoti. Ne, klausyk, tai ne mano nusavybė. Kadangi šitas jau yra mano nusavybė ir yra sutartis ir... O jūs nenorite išsipirkti tos vardinius numerius gyvų? Ne, nenoriu. Tada galėsit važinėti ir reikės... Išsipirkti tai yra, žiūrėk, aš esu laisvas vyras nuo savo vardu Dainius. Aš esu laisvas. Jeigu išsipirkti, tai aš jau turiu atsiklausti kažkieno leidimą ir taip toliau. Man niekas neturi teisės va šitam pasaulyje įsakinėti. Ir aš vadovaujuos tik tai vienu vieninteliu tokio netaisyklę, bet ko, nedarykit tam to, ko nenori, kad man padarytų. Reiškia, aš nevažinėju girtas, sakykime, nekeliauju. Taip, dabar to. Aš neku mandagiai, stengiuosi nežeminti, nors galėčiau tam pasakyti civilinio kodekso 101.16, kad va, jūs, va, kaip civiliniai asmenys, kaip ten, neįgalus esat ir neveiksnis. Bet aš dabar vat paimsiu, aš čia turiu teisę, sakykime, parašyti savo kažkokias pastabas dar. Jo, nes mes jokio paaiškino neparašėm, palikom laisvos vietos, galimai, tai va, tai... gal jums užteks tiek. Man užteks, man užteks. Jeigu negalit rašyti. Va dabar taip, žiūrėkit, anas žmogus uniformuotas, jisai neprisistatė, Orestas Bredelis. Ne? Kaip čia dabar vyras, aš to jūs surašysiu. Čia yra jūsų paaiškinimas po... Pareigūnų prisistatęs Orestas Bredelis. Kelmės rajono. Ką? Tyrėjas. Ne, vyrdai. Laukia to nors. Tyrėjas.
O, restas. Labai nemėgstu, tai bredelis. Jo. Senelis vokietis buvęs arba žydas. Arba, ne, bet tai nieko, nieko tokio. Šiaip Kelmė buvo viena iš tankiausiai apgyvendintų žydų. Prieš karą, bet išaudė daug. Tyrėsim bredelis. Šitą visą paaiškinimą mes nukopijuosim, įkelsim, matys viską, ką parašysit. Na. Antrą puslapiuką verskit dar, kai baigsit. Čia prie datos turėtumėt parašą uždėti, kad šiandien gaut protokolo kopiją. Kad įteikta jums būtent. Šitą pasiimsit, o man kažkokią kopiją duosit. Taip padavėm jums jau kopiją. Kur ta kopija čia? Kur turi čia? Čia ta? Va šita va? Ne, ne šita. Būtent padavėm, pasižiūrėkit ar dokumento, jeigu dabar nerasit juos, tai tada spausdinsim naują. Tai kad... Iškart padavėm, tik prie jūs kopiją padavėm jums. A, ne, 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 ne mano dokumento. Vo, va, vo. Va, pažiūrės parašas yra, yra viskas tvarkoj. Žiūrėkit, tai, tai dabar... Va šitą va, būtų gerai, aš, jeigu galima, aš atsiprašau. Jo, va taip va, kad būtų. Va, ras, kad čia atsurašyta. Aš protokolą taip, uniformuotas vyras prisistatęs Kelmės rajono policijos tyrėjas Orestas Bredelis neturi įgaliojimų sąveikai su manimi, vyru nuo savo vardu Dainius. Kelmės rajono policijos komisariatas pagal registrų centro duomenys išregistruotas 2008 m. 10.02. Nėra sutarties su siūlytoju, pasiūlymas atmetamas be akcepto, be žalos man ir mano turtui. Regnatum beneficiarum, jeigu kartais nežinot, ką reiškia RB. Nu, bet Riomerį gal baigėt, gal baigėt, tai vis tiek kažką. Šiaip tai, tai iš karto perspėjau sutaupant laiką. Praneškit savo kolegoms, neegzistuoja, va tai išregistruojate. Tai išregistruojam kolegom pranešti yra vieta, laikas, adresas, apačioje. Aš turiu omeny, kad šiandien aš dar judėsiu šito keliu ir už tą patį, nu, netrukdykit manęs, nes... Va tą ofertą aš tada tikrai pateiksiu. Ir atsisakant pasirašyti, aš irgi fiksuosiu. Kaip liūdinė, tai viskas. Tai dėkui, Orestai, už nu, įdomų tokį. Ir iš karto pasakau, šito aš pasidalinsiu. Tai jau viskas vartoj, prašau. Nu, supratau. Gerai, dėkui. Viso. Ant jūsų atsakomybės. Judėt, žinot, kad negali. Ta prasme, judėjimo laisvė man reglamentuoja žmogaus teisų tai konvencija, kuri pasirašyta. Automobilį turėtumėt užsidėti valstybės. Čia ne automobilis. Čia ne automobilis, kaip jūs. Čia yra mano priemonė. Judėjimo priemonė tokia. Tai va, kaip jūs vardinat, viskas tvarkoj, esmė, kad turi būti jūsų tie atiduoti ar kažkur kitur esantis valstybiniai numeriai. Ten ir yra, kur pasakiau, tenai. Bet jie ne mano nuosavybė, o šitie yra mano nuosavybė. Nu, tai va, jums domenų... Judėsit tiek ir susitiksim. Jeigu... Bet jums domenų mane identifikuoti.
Užtenka, pilnai. Identifikavau. Bet jūs vis tiek reikia rašot kaip asmenį. Ir identifikuoju. Gerai, sėkmės, viso. Nu ką aš galiu pasakyt, vyrai. Išgirdom daug ble, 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 ble. Tipo, nu aš kaip judėjau, taip aš ir judu toliau. Nežinau, ką jis ten... Ką jis ten norės, jis nuvažiavo ten toliau. Ai, apsisukinėjai, jungia savo mergelkes. Žiūrėsim, kas iš viso šitą išsirutuliuos. Įdomi istorija, ne?